patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki, vėlgi įsijungę mūsų kanalą. Šiandien studijoje turime ypatingą svečią ir ypatingą progą pasikalbėti. Sveiki, Rimvydai. Sveiki. Pas mus atvyko Vilniaus universiteto rektorius, istorikas Rimvydas Petrauskas, o proga yra visgi pakalbėti apie vieną dieną, vieną įvykį, kuris nutiko turbūt taip seniai, kad aš dar nesu aptarinęs tokių senų įvykių. Tai rugsėjo 8-oji, taip pat kaip ir šiandien buvo toks vaiskus antradienio beje rytas, lygiai prieš 510 metų susirinko 10 tūkstančių vyrų vietoje, kur dabar yra Baltarusija, ten, kur yra Vitebsko sritis ir miestas Orša. Ten įvyko Oršos mūšis, kurio svarba galbūt nėra iki galo suvokta, o ilgalaikės pasiekmės iki galo galbūt ir neįvertintos. Profesoriau, kaip atrodė Europa tais 1514 metais, kokia tada buvo LDK, kiek stipri buvo Maskva, su kuo jinai bičiuliavusi, su kuo kovojo? Jo, tai jeigu kalbam 1514-15 metus, tai viena vertus galima kalbėti, kad tai yra beveik aukso amžius. Ir Lenkijos, ir Lietuvos istorijos. Istorijoje tuo metu valdė Jogailaičių dinastija, iš Lietuvos kilusi dinastija, kuri tuo metu savo rankose turėjo tai, ką mes dabar vadiname vidurio rytų Europą. Tuo metu tai buvo 4 valstybės, 3 karalystės. Vengrija, Čekija, Lenkija, Lietuvos didžioji kunigaikštystė, kur iš esmės, nu, dabartinės Kroatija, ten visos šalis, iš esmės, dabar turbūt 10-12 šalių priklauso. Tai iš tiesų tai buvo viena vertus didžiulė jėga, kita vertus vis tiek to šalis visos, nu, kiekviena buvo suvereni karalystė su savo atskirais interesais ir tokios visiškai vieningos jogailaitiškos politikos turbūt nebuvo. Todėl Lenkija ir Lietuva, aišku, teko spręsti savo problemas, tarp kurių jau tuo metu viena didžiausių tapo Maskvos didžiosios kunigaikštystės iškilimas. Jeigu dabar labai trumpai perbėgti, nuo kada mes galim kalbėti apie tą iškilimą, tai yra maždaug 14 amžiaus vidurys, taip grubiai Gedimino laikų pabaiga, kai tikrai Maskva iš visiškai nežinomo krašto, vis dėlto ten pasinaudojusi konjunktūrą, tuo metu keli gal ir stiprus kunigaikščių valdė, Ivanas Kalita ir panašiai, vis dėlto iškilo tai, kad jie sustiprėjo, rodo, kad ir vedybinė politika, Gediminas jau vieną dukterį savo išleido iš Maskvos didžio kunigaikščio, tai nu vis tiek vadinasi jau. Bandymo taikytis, toksai draugauti? Tada ne, tada ne? Turbūt toks pripažinimas, nu, valdovas, dar tuo metu nebuvo konflikto. Iš esmės tuo metu tiesiog valdovai ieškojo kokio lygiaverčių partnerių vedybiniai politikai, tai Maskva jau turbūt buvo laikoma, bet labai greit prasidėjo. Pirmieji konfliktai visų pirma, kurie buvo susiję šiek tiek ir su religiniais dalykais, kiekviena pusė norėjo turėti savo tokį ten metropolitą. Dabar mes irgi dažnai kalbam apie bažnytinės provincijos dabartiniai politikai, kam dėl Kievo atsiskirimo galutinio nuo Maskvos stačiatikių. Tai kažkuria prasme šiek tiek panašios problemos ir tais laikais politiškai buvo sprendžiamos. Tai jau Algirdas, jau Gedimino sūnus, tikrai pabandė jau santykių su Maskva išspręsti pakankamai radikaliai. Mes visi žinome, iš esmės Lietuvos metraščiuose net buvo surašyti ir po to ilgai Lietuvos istorinė atmintį gyvavo tą, nu, po to jau legendą virtenos, iš tiesų čia buvo tikri žygiai, 3 Algirdo žygiai į Maskvą, kur buvo tikrai pasiektos Maskvos prieigos, nors paties Kremliaus sužimti tuo metu jam nepavyko. Bet kuriuo atveju tai rodo, kad jau iš tiesų prasidėjo konfliktas, kuris šito laikotarpio. Aš kaip suprantu, Maskva sugebėjo diplomatinėmis priemonėmis netgi draugauti su tuometiniais Romos imperijos vadovais. Tai vėliau, jo, čia visų pirma patys Lietuva maždaug nuo Vytauto laikų pastebėjusi, kad nu, nepavyksta primesti vieni kitiem įtakos, jau Vytauto laikais pirmą kartą buvo sudaryta laikinoji paliaubų sutartis, kurią vėliau jau Kazimiero Jogailaičio laikais jinai virto amžinąja taika. Amžinąja taika, nu, kaip vadinasi, nėra jau laikų įrėmintos sutartis, kuri turi galioti, nu, vat, niekas nesitikė, kad būtinai galios amžinai, bet yra tam tikros sąlygos nutraukti karą ir panašiai. Tai vat per šitą laikotarpį Maskva tikrai išnaudoja stiprėjimu ir taip pat tam tikram tikrai diplomatinių santykių ir į vakarus. Nes iš esmės, jeigu taip žiūrėti, 16 amžiaus praktiškai pradžios, Maskva beveik nebuvo žinomas kraštas toliau už Lenkijos Lietuvos ribų, tai tikrai buvo tokia terra incognita. Ir mes, kai kas žino, va, toks Zigmantas Herberšteinas, imperatorius pastutinis, kaip tik va, maždaug šito laikotarpio, tai yra pirmasis toks ryškus žinių apie Maskvos šaltinis vakarų visuomenėje. Niekad kitol, nu, aišku, kad buvo ir pirkliai, buvo kažkiek, bet nu, tikrai labai buvo mažai žinomas dalykas, bet kartu va, to pasiuntinio
Romos imperatoriaus pasiuntinio vykimas į Maskvą rodo, kad iš esmės jau žinios pradėjo sklisti ir taip pat, nu, vat, ir kai kurie, pavyzdžiui, Romos imperatorius, tuo metu su Jogailaičiais šiek tiek konfliktuodamas, tai kai kurių dalykų mėgino, mėgino paspausti Jogailaičius, užmegzdamas tiesioginius santykius su tuo metu jau tikrai Lenkijos Lietuvos priešų Maskva, kadangi viskas 1492, tikrai labai svarbi data Lietuvos istorijoje, prasidėjo. Galima sakyti karas, bet iš tiesų turbūt galima pasakyti labiau bendrai ilgalaikiai karai su Maskvos valstybe, kurie, nu, ką čia ilgam, ilgiems šimtmečiams iki kažkuria prasme, iki dabar nulėmė Lietuvos istoriją kažkuria prasme. Bet įvykis, kurį netrukus aptarsim, visgi taip. Dalis yra to tokio kito no, koncentruoto konfliktavimo, tai 1512-22 metai Maskvos valstybė, net ne Rusija ir Lietuva. Kas ten buvo per konfliktas, kokio intensyvumo mes, kai karus minime, tai jie atrodo ten, nu, čia... Jo, kai kalbam, gal vienas, dar viena detalė, kai kalbam apie to meto karus, tai nėra 20 amžiaus pasauliniai karai. Tai nėra karo frontas, tai yra karų serija, kuri pertraukiama kars nuo karto pakariavus. Tai žygiai tokie paliaubos. Žygiai, susidūrimai, paliaubos, vėl pripažinimai tam tikrų naujų teritorijų ir panašiai, tai 1492 prasidėjo. Tie karai, kurie vedė taip pat ir jo oršos mūšį, nu, Lietuvai buvo labai nesėkmingi. Čia tikrai tokia labai aiški tokia statelė buvo 1503 paliaubos, kur nu nei daugiau, nei mažiau. Nu, LDK buvo atriešta apie ketvirtadalis jos teritorijos. Dabar žemėlapį atrodo baisiai, tikrai ketvirtadalis. Taip nėra iki galo, kadangi tai buvo tokios mažai apgyvendinamas, mažai suvokiamos net sritis, kur tokio gal net skausmingo poveikio nepadarė. Bet kas įvyko jau bet vis tiek, nepaisant to, kad atrodo, vat, tai jau Maskva tikrai tiek gavo, 1512 metais karas vėl atsinaujino ir dabar vienas praradimas tikrai buvo skausmingas. 1514 metais Maskva užėmė Smolenską. Tai iš tiesų buvo nu vienas forpostų, vienas esminių dalykų, kur Vytauto laikais paskutinė, turbūt tokia stambi teritorija, prijungta prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, Smolensko kunigaikštystė, labai didelė tikimybė, kad Vytauto pirmoji žmona buvo Smolensko kunigaikščio duktė, nu tikrai Nu, visi suvokė, kad labai svarbus ir geopolitiškai, ir praktiškai kraštas. Tai Smolenskas 1514 metais buvo užimtas. Kad žiūrovai būtų aiškiau, nereikėtų taip pat į Google Maps eiti žiūrėti, kur tas Smolenskas, tai čia yra toks miestas, jeigu brėžtumėm liniją tiesiai į Maskvą nuo Vilniaus, jisai kažkur ten pusiaukeliai. Ir kartu pakraštys, visą to pakraštys ir pagrindinė, paskutinė, didelė pilis, didelė svarbi vieta prieš Maskvos valstybę. Taip. Ir geopolitiškai, strategiškai, bet kuriuo atveju tikrai labai svarbi. Na gerai, ir pažiūrėkim dabar kaip mūšio prieš istoriją pagrindiniai veikiantieji asmenys. Turbūt yra Maskvos kunigaikštis, Lietuvos kunigaikštis, Lenkija čia kažkiek svarbi, ar ne, ir karvedžiai dar būtų taip, įdomu. Taip. Tiesų, Maskvoje jau tuo metu valdė, iš esmės tas Maskvos augimas, kuris vat, iš tiesų prie tų karų vedė, yra siejamas su Ivano III vardu, tikrai kurio laikais ir atsirado ta garsioji doktrina Maskvoje, kaip trečioji Roma, kurio būdu bandė pagrysti tokį tikrai dominavimą. Šiek tiek ir primena dabartinį šitie kontekstą, kaip mes dabar dažnai Maskvoje sako apie rusakalbių gyventojų gynimą, tuo metu, aišku, tas viskas konfesiškai buvo įvardyjama, stačiatikių pasaulio tokia gynėja tarsi, bet toj prieisim paradoksą, aišku, šitam visam dalyke. Bet tuo metu jau valdė jo Vasilijus III, kitas valdovas, kuris vat jo kariuomenė jau buvo LDK teritorijoje ir pamačius šitą pavojų pats valdovas. Tai tais laikais jau čia ne Vytauto ir ne Gedimino ir ne Algirdo laikai, valdovai nebūtinai vesdavo kariuomenės, bet šiuo atveju Lenkijos Lietuvos valdovas Žygimantas, nu, vadinkime Jogailaitis dar tuo metu nesenasis, nu, vėliau vadinamas senuoju, jis jo vadovavimą kariuomenė išėjo jau link Smolensko pusės ir apsistojo ten tokiai Borisovo vietovėje, buvo karinė stovykla ir toliau valdovas nėjo. Vis dėlto Žygimantas nebuvo toks karys ir toj galutiniai konflikto fazėje kariuomenė vadovavo, nu, kam ir priklausė. Tai yra didysis Etmonas, karo vadas, bet jis stačiatikis, rusienas, Konstantinas Ostrogiškis, kunigaikščiškos kilmės asmuo, jau ilgai buvęs Lietuvos kariuomenės vadu ir patyręs, čia gal irgi viena iš tokių svarbių ir pamokų, patyręs skaudų pralaimėjimą. 1500-aisiais, dar 14 metų prieš, Lietuvai jau pralaimėjo vieną skaudų mūšį prie Vedrošos ir pas Ostrogiškis ten kariavo ir ne tik atkariavo, bet ir su būriu tikrai tokių įtakingų lietuvių kilmingųjų buvo paimti nelaisvę.
iš kurios jis ten vėliau pabėgo. Ir turbūt va, ta va, patirtis pralaimėjimo irgi kažkurio prasme jį suformavo ir kaip karo vadą, ir kaip politiką kažkurio prasme. Tai va, būtent Konstantinas Ostrogiškis ir buvo Lietuvos kariuomenės vadas šito lemiamo mūšio fazė. Šalia jo tikrai labai svarbus žmogus buvo kitas etmonas, Jurgis Radvila, lauko etmonas, kuris samdiniams vadovavo. Nu ir taip, kariuomenė didžiąja dalimi buvo lietuvių bajorų, iš dalies samdinių kariuomenė, bet tikrai labai svarbia dalį ir dėl to čia vat irgi tokia, nu, vienas tokių ryškesnių atvejų, kaip ir Žalgirio mūšį Lenkų lietuvių bendra kariuomenė. Čia Lenkų, bet už lietuvių pinigus samdyti Lenkų tokie rotmistrai, samdiniai, vadovavime tikrai gana tokio iškilaus Janošo Šverčiovskio, tikrai buvo labai svarbus faktorius šitame, kalbant apie veikėjus šitame susidinime. Tai apie kokius skaičius kalbam iš Lietuvos pusės? Iš Lietuvos pusės, nu, sunku pasakyti, mes žinome priešingai. Gal po mūšio, ne visai iš mūšio lauko, jo gaila po Žalgirio mūšio, tiesiog iš mūšio lauko laiškus rašė, kaip tam tikrą propagandinį aktą paskelbti apie pergalę. Nu, Žygimantas Jogailaitis iš savo, prie Borisovo, iš stovikaro lauko stovyklos, tuos laiškus Romos popiežiui, savo vyriausiam broliui, Čekijos Vengrijos karaliui Vladislavui, Venecijos dožui, kitiems valdovams rašė. Ir ten, tuose laiškuose yra minimas skaičius Maskvos pusės 80 tūkstančių, tai, manau, smarkiai perdėtas vis dėlto skaičius. Mes žinom iš viduramžių, nuo jų laikų istorijos, kad skaičių perdėjimas yra tradicija didžiulė ir su skaičiais viduramžių žmonės labai laisvai elgiasi, bet nekelia abejonių, čia tikrai tyrinėtojai nebejoja, net ir kaip ir Žalgirio mūšyje, taip ir Oršos mūšyje nedisponuojam jokia statistinė patikima informacija, bet iš visko sprendžiant, iš po to belaisvių tam tikro jau ten jau registracijos sprendžiant, vis dėlto Maskvos kariuomenė buvo kelis kartus, nu taip galima sutikti, kelis kartus didesnė skaičiumi už tą jungtinę Lenkijos Lietuvos. Nu, skamba labai panašiai iš šiuolaikinius karus, jų yra visada daugiau, jie visada ateina iš rytų ir jie visada elgiasi labai panašiai. Ir tada iš tiesų labai svarbus keli dalykai. Visų pirma, aš manau, tikrai labai svarbi buvo čia šiuo atveju Konstantino Ostrogiškio figūra. Šiaip mes sakom, dažnai mūšis įvyko rugsėjo 8 dieną. Tai netikslu sakyti taip, kadangi taip tuo metu niekas nešnekėdavo. Mūšis įvyko švenčiausios mergelės Marijos gimimo dieną, kuri buvo, nu, vis tiek viena svarbesnių religinių švenčių. Vytauto karūnacija turėjo vykti šitą, neįvyko, bet turėjo, buvo paskirta šitai dienai. Tai tuo metu vis tiek, ypač jeigu dar šiaip mūšiai būdavo toks, tarsi dievo teismas savotiškas suvokiama, kad teisingasis turi nugalėti. Bet jeigu dar vyksta, visi maždaug mato, kad tokia dar švenčia diena, tai su ypatinga jėga, aišku, reikia tikėtis dievo pagalbos, tai tikrai yra šaltinių paliūdėta, nu tikrai įtaigiai paliūdėta tas ta Konstantino Ostrogiškio ir malda ir įsipareigojimai. Prieš mūšį, kai jis įsipareigojo, nei daugiau, nei mažiau, įsipareigojo to, kad tiesą sakant, negalėjo padaryti. Pastatyti Vilnius stačiatikiškas cerkves, kas tuo metu buvo dar nuo Jogailos laikų draudžiama Vilniuje statyti naujas. Senų negriovė, bet nu jų statyti neleisdavo. Jūs jį vis minit šią pavardę, kiek apie jį yra žinoma, nes jisai, man vat, būtų įdomu pamatyti, nes lyginant su kitu Rusėnu, turbūt Glinskis, ne, kuris atvirkščiai tapo priešo išdavikas, pabėgo ir ten Smolensko kritimas turbūt su jo veikla susijęs kažkiek tai buvo. Kiek apskritai žinoma apie tų istorinių figūrų gyvenimus, ar tik tai yra kažkokie tai vardai ir portretai neaiškus? Sąlyginai mažai apie jo jau palikuonis daugiau žinoma, kadangi nuo jo taip ta giminė tai tikrai iškilo į pačius jau tokius didžiosios magnatus. Visų pirma, aišku, jie yra daugiausiai iš dabartinės Ukrainos teritorijos kilę. Aišku, jų ten tokia pagrindinė šventovė, kur ten ir palaidoti vėliau buvo tokie va Pečiorų. Tos Olos, Laura, taip ir taip toliau. Tai jisai buvo, tikrai žinoma, kad tikrai nuoširdus įsitikinęs stačiatikis. Ir tačiau, bet ir labai svarbu suvokti, kad jam tai netrukdė kovoti su kitais stačiatikiais. Ir čia, nors religija tikrai vaidino didžiulį tuo metu. Kaip jis save tą patino? Nu, jis vis tiek, jau čia yra tas laikas, kai Rusėno elitas jau buvo vis dėlto kaip politinės tautos, tai pavadinkime, dalis integravęs į LDK. Jie jau giminiavosi, draugavo, važinėdavo į Seimus, į ponų tarybas ir kartu bendravo ir jautėsi to paties luomo dalimi su lietuvių didikais. Tai jis buvo visiškai Lietuvos didikas, bet to turėjo pareigas, vienas aukščiausių tuo metu, gana naujas.
Etmono pareigybė yra viena paskutiniųjų, kurie atsirado iš tų centrinių, po kanclerio, maršalo, ten ir taip toliau, jinai tikrai, jis buvo vienas pirmųjų, praktiškai antrasis. Ir tokias pareigybės gavęs, nu vis dėlto, aš manau, jis buvo visiškai lojalus ir LDK, ir valdovo pavaldinys, tai jau lab tikrai jis patekosi nelaisvę, pasinaudojęs progą, sugebėjo pabėgti ir grįžti ir toliau dalyvauti iš tame gyvenime. Pagal semantiką Hetmanas, čia kaip Ukrainoje Hetmanai, ne? Taip, tai iš čia Ukrainoje Hetmanai. Šiaip pagal semantiką čia yra vokiškas žodis, jeigu taip įdomu, tai Hauptman, jis yra perimtas buvo visų pirma Čekijoje iš vokiečių, po to iš čekų perėjo į lenkų, lietuvių, ukrainiečių ir visas kitas kalbas ir vėliau jo, vėliau Ukrainoje beje turbūt giliausiai šita, bičiau vėlesnė tradicija šitas žodynas, bet LDK ir Lenkai visuomet kariuomenės vadai buvo iki moderno, iki abiejų tautų respublikos žlugimo, buvo vadinami etmonais. Tai didysis etmonas, tai buvo vyriausias LDK kariuomenės vadas, jo tuo metu buvo, nepaisant, kad stačiatikiai, katalikai ne visuomet, ten visai būdavo įtampų ir LDK, tačiau vis dėlto Konstantino Ostrogiškio turbūt tai rodo jo figūrą, jam buvo patikėta tokia vieta ir jis vadovavo mūšį šitam pajėgom. Gerai, žinome, kad viena pusė yra daug skaitlingesnė, gal prašiau ginkluotą, bet iki ginkluotą truputį prieisim apie vietovę. Orša, ten miestas, kaimas, Dniepras, kaip jie ten išsidėstė ir kas tada vyko tą dieną? Orša, tai yra, su pirma, yra pilis ir miestelis, nedidelis miestelis, bet nu, netoks ir nereikšmingas. 17 amžiuje net ir Magdeburgo teisė. Medinis tuo metu buvo? Praktiškai turbūt nebijotina medinis, galėjo būti mūrinė, tik tai valdovo pilis. Bet faktas yra tas, kad mūšio tokia, tas reljefas buvo sudėtingas, nes ten ne tiek Dnepras, kiek Rapivnos upė. Ir aš ten tikėjau ir turėjo įvertinti kariuomenės va šitą dalyką ir turbūt tikrai, nu, kaip ir dažniausiai būna tokiuose mūšiuose, tikrai nebūtinai skaičius lemia. Viduramžių mūšiuose mes žinome, kad skaičius, nu, toli gražu ne visuomet didžiausias faktorius. Vis dėlto tam tikros, nu, idėjos mūšio metu. Čia šiuo atveju nedidelis panašumas į Žalgirį tą prasme, kad, nu, iš nedaug yra aprašymo vis dėlto šaltiniuose, bet iš tiek, kiek galima spręsti, vis dėlto vienas dalykas, kas pavyko, tai pavyko išskaidyti priešo pajėgas labai anksti. Ir antras, vat, jeigu sakėt, galima kalbėti apie ginkluotę, nu, turbūt pirmas kartas Lietuvos istorijoje, kai artilerija su patranku suvaidino gan ir jų toks, nu, išmoningas panaudojamas, nes galima ir blogai panaudoti jas, nu, turbūt išsuvaidino svarbu vaidmenį mūšio metu, tai vat keli tokie sprendimai. Rikiuotė, išardymą, sugebėjimas išardyti, artilerijos panaudojamas. Nu, turbūt ir tam tikras karių dalies, ypač samdinių profesionalumas. Aš nesu karo istorikas, tikrai nedrįšiau iki galo spręsti. Bet aš manau, kad tie rotmestrai, samdiniai atvykę, dalis net iš čekų greičiausiai, dalis iš Lenkijos, dalis lietuvių, rusėnų, ta tarptautinė samdinių kariuomenė, nu, nei šalia tų neprofesionalių bajorų, nu, vis tiek buvo svarbi jėga, kuri galėjo įnešti tą lemiamą lūžį. Mes turim tikrai gražų, įspūdingą paveikslą, kas bus Varšuvai, nu, būtinai nuėkite. Nu, mažai masinė scena, kur mažai turime tokią, šiaip masinė scena, ir ten tada gali šitiek pamatyti. Ir dar aukščiausio lygio kūrinys, be to, kuo toliau trinėjimai parodo, veikiausiai iš pradžių galvota, kad ten jau tolokiai pamušio, naujos interpretacijos rodo, kad gana greit pamušio. Tai tapytas, gal ten ir liudytojai perpasakojo, Karnacho mokyklai priskiriamas, ten nors dėl autoristės ten tikslios ginčiamasi, bet ten tikrai bet tas batalinis paveikslas Lenkijos nacionaliniam muziejui tikrai... Jis atvažiuos čia pas mus? Kažkada? Jis buvo, man atrodo. Nepalaukit, negirdėjau, kad jis čia dabar būtų atvažiavęs, bet netoli Varšuvą. Tikrai vien dėl to paveikslo verta. Bet to tikrai turim gerų ir internetų reprodukcijų galima pamatyti ir tikrai šiai tiek įsivaizduoti. Kai kur, man atrodo, yra ten pabandyti identifikuoti asmenis, net ir yra hipotetiškas Ostrogiškis ten įžiūrėtas vienoje vietoje. Tai tikrai turime ne tik šaltinius rašytinius, bet čia šiuo atveju kas reta. Gana patikimą ikonografinį šaltinį. Ne vaizduotis kūrinys. Tai ne, tikrai panašu, kad keletą metų. Bet ten šiaip įdomi detalė buvo, kai kurie šaltiniai nurodo, kad buvo pontoninis tiltas iš bačkų, ten kažkokių vežimų padarytas per tą turbūt mažesnį upę, ne? Ir, tai naudodavo tokias technikas dažnai. Čia dar, nu, husitai, pavyzdžiui, labai garsėdavo sugebėjimo naudoti vežimus ar bet ką kitą. Ir transportavimui, bet mokėdavo juos transformuoti kažkurą prasme įvairius ten tokius gynybinius ir ar, nu, greičiau mūšio metu įvairius įrenginius. Bet vat, tas pats persilkinimo momentas, kada Rusijos kariuomenės vadas kunigaikštis, matydamas besikeliančius lietuvius po ten apgaulingo manevro,
esą pasakęs, netrukdykit, tegu jie ten visi keliasi, o paskui pribaigsim juos visus ir eisim į Lietuvą kažkas ten. Tai tokio. Gali būti, kad vienas iš tų faktorių, kuris ir lėmė nuklaidingai vertintas, šia kaip Žalgirio mūšio metu, kryžiuočiai klaidingai patikėjo, kad jam pavyko vis dėlto jau prasibrauti ir jau, o čia iš tiesų buvo klaidinantis manevras tas atsitraukimo, taip ir čia turbūt buvo irgi tam tikras, nu, iš anksto sugalvotas manevras, kuris turbūt leido šiuo atveju maskvėnams patikėti artėjančią pergalę ir, nu, va, čia tas yra mūšio metu, vat toks klaidingas įvertinimas dažnai ir nulėmė tą galutinę baigtį. Sakau, čia tikrai tų patikimų šaltinių nedaug, nu, taip, čia, ir tikrai čia daug tokių, bet aišku, kad kažkoks lūžinis momentas, tiek kiekviena mūšė būna, tai galėjo būti ir čia ir prie upės. Ir dar skaičiau, kad jie kažkaip tai irgi imitavo tą traukimas ir paskui du flangai iš šoną ir liko maskvėnai priešais mišką, kuriame stovėjo ta artilerija, ar ne? Ten kažkas taip, tokio. Ir tada va, tas sumanus, čia jau nauja, čia jau naujas dalykas, tada dar artilerijos panaudojamas ir tada turbūt viskas labai greit baigėsi. Tikrai labai daug maskvėnų paėmė nelaisvę, čia iš tiesų yra svarbus faktorius. Į nelaisvę imdavo dėl įvairių priežasčių, viena vertus apskritai, nu, vis tiek čia lietuvių ir lenkų kariuomenė buvo riterių kariuomenė didžiąją dalimi. Tai nebuvo skirdinės. Nu, kuri nežudydavo, žinai, žmonių ir taip toliau mūšio metu. O antras dalykas, tai yra vis dėlto ir tam tikras prestižo, o toj prieisime, plus propagandinis elementas, kuris galėjo būti panaudotas sėkmingai jau po mūšio. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.